esu vėjas, perskaičiau knygą Dienoraštis iš bunkerio, jos autorius Kevin Brooks, puslapis skaičius 223. Šios knygos pagrindiniai veikėjai tai yra Lainas, Jenny, Fredas, Anne, Berdas ir Raselas. Du iš jų yra vaikai, kiti visi yra saugę ir dar vienas yra senas žmogus jaunai. Tai ši knyga yra apie 6 žmonės, kurie pateko į bunkerį ir kiekvieną vakarą jie rengdavo planus, kaip iš jo ištrūkti ir jei norite sužinoti, kaip jie iš jo ištrūko, perskaitykite šią knygą. Labiausiai įsiminęs knygos įvykis, tai kaip žmogui perkando kaklą šuo ir jis vėliau jis užsikrėtė liga ir ten visus lakstė, vyjosi ir bandė kažką sumedžioti arba užmuštų. Aš pasimokau iš tos knygos, kad negalima pasitikėti nepažįstamais žmonėmis, kai jie prašo ateiti kažkur ir padėti. Tai rekomenduoju šią knygą perskaityti savo klasei, nes mano klasei labai daug kas mėgsta visokius susijusius su baisumo dalykus ir filmus ir knygas, tai todėl aš jiems rekomenduočiau. Dėl ko rekomenduočiau, tai dėl to, kad ši knyga šiaip buvo vietose, kurį baugino. Aš šitą knygą vertinu 10/10, už tai, kad man šiaip visai patiko. Ši knyga man patiko dėl to, kad čia yra ir baisių dalykų, buvo ir daug veiksmo, buvo ir visai mažai veiksmo ir šiaip visai įdomu.